Va, kur buvęs, kur nebuvęs, Canon R7, jau Klaipėdoje, fotoaparatas LT parduotuvėse ir jau rytoj bus ir fotofabrikas LT parduotuvėse. Atvažiavo gražuolis, laukiamiausias Canon produktas iš tikrųjų šiais metais. Pirmą kartą pats jį dabar išlukštinu, sargiai, nes atvažiavo nekam kitam, o mūsų mylimam Eugenijui Kavaliauskui, Lietuvos gamtos fotografijos tėvui. Podis nedaug skiriasi nuo RP arba R6, pakeis Canon 7D, seną gerą gamtininkų fotoaparatą. Taigi žmonės galės pereiti iš seno veidrodinio į sisteminį. Yra pakeitimas vienas labai įdomus. Joystickas iškeltas su funkciniu rotuku, ko nebūtų nėra pas senesnių modelių. Kortelės 2, bainetas same, užuolaidėlės nuo dulkių patekimo ir pažeidimo. Gripas mano tokiai nemažai rankai pakankamai neblogas, su battery gripu dar vieno piršto trūksta, atrodėstų dar geriau. Nu va, jau pradėjo važiuoti ir septinti, laukiam.